Ar kada susimastėte, kad gyvenime nuo jūsų priklauso kur kas daugiau nei įsivaizduojate? Ar kada gilinotės į savo gyvenimo rezultatus, lyginant ne ką kito, o patį save? Koks buvote prieš metus ar du? Kokie buvo tada ir dabar? Ar šiandien gebate suvaldyti apmaudą ar susierzinimą? Ar mokate kurti santykius be pykčio? Sakysite, kad tai nerealu ir kad namų be dūmų nebūna? Kad nereikia prisisvajoti, juk ir taip viskas gerai? O ar susimastėt, jog dažnas iš mūsų dirba ne tai, ką norėtų? Bet kas jei pasakyčiau, jog galite gyventi be barnių? Kas jei pasakyčiau, jog galite save pažinti visai kitokį nei iki šiol? Laimingesnį, drąsesnį, kūrybingesnį? Taip, galbūt tai neįvyks rytoj ar kitą mėnesį, bet su noru ir ryštu jūs galite nuveikti kur kas daugiau nei įsivaizduojate. Todėl noriu paklausti būtent tavęs. Ar esi pasiruošęs kantriai aukti ir progresuoti kaip asmenybė? Ar esi pasiruošęs kristi ir keltis tiek kartų, kiek reikės? Ar pasiruošęs duoti ranką tam, kuris tave kels ir nepasakysi, jog nebeturi jėgų ir kad viskas beprasmiška? Žinau, momentais labai sunku. Bet nagi, ar tau tikrai neužteks jėgų geresniems santykiams su pačiais mylimiausiais? Ar neužteks jėgų atrasti save iš naujo ir atskleisti save tokį, kokio niekada nepažinojai? Ar neužteks jėgų daryti tai, kas lengviausiai gaunasi ir artima sielai? Gyvenimas per trumpas, kad švaistytum laiką veltui. Pažadink save naujai patirčiai. Labas vakaras visiems, su jumis Alijansų tobulėjimo ekosistema ir aš jos ambasadorius Astijus. Tai sveiki visi, malonu jūs matyti šį ketvirtadienio vakarą. Šiandien mes pakalbėsime totalia santykių tema, tai yra vienatvė ir aš. Ką tai daro su mumis, kam ta antra pusė mums reikalinga, gal mums gerai būti vieniems, galbūt būti vieniems blogai, galbūt kenkia. Tai apie visą tai pakalbėsime, kaip prisijungs saviugdos treneris Jevgenijus Černyš. Labai laukiu jūsų komentarų, jūsų situacijų, galbūt jau buvo kažkokių iššūkių gyvenime. Beveik kiekvienas turbūt patyrėme kažkokias tai skyrybas, didesnės ar mažesnės, jeigu turėjome kažkokius santykius. Galbūt mokykloj, ar darželį, bet vis tiek, jeigu nesam su tuo žmogum iki gyvenimo galo, iki dabar, vis dar dabar, tai jau mes įsiskyrėm, jau buvo skyrybos. Tai apie visą tai ir dar daugiau pakalbėsime būtent šio live metu. Na, aš matau, po truputėlį žmonės renkasi ir sveikinasi. Labas, Ona, labas, Lina, Marija, Rima, Žaneta, sveikos, malonu jūs matyti. Vienas paprastas dalykas. Jeigu jūs šiandien esate vienišas, vieniša, arba galbūt jaučiate, kad santykiai jau varška, krepžda, tai tiesiog įdedu formą, užsiregistruokite, gausite specialų pasiūlymą. Šiandien kalbėsime apie įdomius dalykus, kalbėsime kaip sulipdyti. Galbūt tuos santykius, o galbūt jų nereikia iš vis lipdyti, gal viskas gerai, gal reikia keisti save. Tai tiesiog apie tuos dalykus mes pakalbėsime, o jūs, jeigu esate vieni ir norite pakeisti kažką gyvenime, užsiregistruokit, jeigu nenorit pakeisti, ateikit, padiskutuokit, išsakykit savo nuomonę. Galbūt tikrai vienam yra geriau, galbūt yra saugiau. Galbūt yra dar kažkokių tokių dalykų. Tai labai laukiam dalyvaujant jūsų transliaciją. Dar draugai, paprašysiu jūsų, uždėkite kažkokią emociją, pasidalinkite transliaciją, ši informacija gali būti svarbi jūsų draugams, pažįstamiems, jeigu turite žmogų, kuris galbūt yra vienas, galbūt neatranda
savęs ar savo antros pusės, užtaginkite į komentarus, pasižiūrės dabar, galbūt vėliau įrašą pasižiūrės, tai bet kokiu atveju bus laiminga, naudinga. Taip matau, toliau sveikinatės, tai labas Vilma, Virginijau, sveiki Ilona. Parašykite draugai, kas neturi antros pusės šiuo metu, jaučiasi vienišas, tiesiog uždėkit gal pliusiuką arba parašykit aš. Paprasčiausiai tai vertinsim, maždaug kokia yra situacija. Taip pat galite parašyti, jeigu esate santykiuose, bet jaučiatės vis tiek vieniši. Būna ir taip, būna, kad kartu, bet jautiesi vienišas arba nepilnas, arba nepilna. Taip, gerai, po truputėlį jungiamės, tai štai Jevgenijus. Labas, Jevgenijus. Labas, Astio, labas, draugai. Kažkaip senai matymas, ne? Laivas kažkaip, ar čia man taip atrodo? Kažkas buvo išskridęs į šiltus kraštus. Taip, atsiprašau. Taip, pasilgo visų jūsų, iš tikrųjų pasilgo va tokio laivo. Ne, tu iš tikrųjų mes porą savaičių tai praleidom, tai net keista. Kaip draugai laikotės, pas mus šiandien tokia įdomi tema. Pasistengsim giliau pamastyti apie tai. Reikalingi ir santykiai, ne? Ar reikalingi? Gal ir taip yra gerai, nes diskutavom susirinkę kokią dažną problemą arba situaciją, arba dažnas klausimas būna ir va, įsiaiškinom, kad dažnai būna taip, kad žmogus yra apie santykių, ne, ir jisai, sakykime, galvoja, kad ir yra gerai. Šiandien pažiūrėsim. Astiau, tu mūsų vesk. Taip, tai aš dar kartą visus kviečiu pasidalinti. Prikabinkit kažkokį draugą komentaruose, kuriam būtų svarbi šitą informaciją. Niekas neparašė, kad yra vienišas ar vieniša, ar aš, tai arba rašyti nebemoka, arba jau tokių žmonių nėra. Galbūt mūsų auditorija. Gerai, jeigu jūs taip yra, ne? Šaunu, na jeigu iš tikrųjų. Tai labai fainai. Gerai. Mes, kaip ir Jevgenijus sakė, aptarinėjom šitą temą. Ir ne šitą temą aptarinėjom, bet kokia tema būtų svarbi. Ir va, aš irgi prieš šitą transliaciją galvojau, kad tikrai, kodėl mes anksčiau nepriėjom prie šitų reikalų ir nepadarėm šitos temos. Taip, tikrai. Žiūrėkite dėl Astijų, nes mes dažniausiai darom viską iš savo pozicijos. Jeigu mes savo pozicijų esame, nejaučiam tame kažkokios bėdos, mes apie tai nediskutuojam, žinai, jeigu tau neskauda kažko, ne, tu apie tai nekalbėsi. Ir todėl, nu, mes ir nepriėjom prie tokio, mes pas mus visi mokymai, ne, visi, ką mes darome, iš to, kad patobulinti tai, ką mes turime, ne, išaugti tame, ką mes mokame, ne, ir pasiekti didesnių rezultatų, didesnių iš tos, kurias turime. Ne, ir mes atėjome galbūt su tokiu vektorium arba su tokiu sprendimu. Tai va todėl, o jeigu mes paklausysim kitų žmonių, jie pasirodo turi kitokių, nežinau, užduočių, problemų arba tikslų. Tai va labai bus įdomu šiandien, ką mes galime išsidiskutuoti. Dėka va šitos situacijos mes padarėme tokius atskirus mokymus, kuris papasakos paskui rastijus ir galbūt aš paminėsiu, kurius galite pabandyti, pažiūrėti. Kaip pas jūs yra santykis? Iš tikrųjų, ar taip, kaip yra pas jūs dabar, ar tai veda prie gero, ar viskas ok. Gi svarbu sužinoti, ne, negu po to, kaip yra problema, o, bėgiot ir spręsti. Arba, jeigu jūs esate, nu, vieni, tai tada irgi yra atsakymai, kaip kūrėme jie, tokias kaip įvadinis kažkoks, jo, toksai, jo, startinis įvadinis, žinių bagažas, kad suprasti, kas yra kas. Ok. Gerai, Jevgenijau, tai galim gal ir pradėti tokias kelias gairias, mum pasirašė, apie ką norim išgirsti, pakalbėti. Tai pirmas dalykas būtų toksai, kodėl vienatvė kenkia ir parašyt homo sapiens. Tai reiškia. Nu, kaip iš karto jauti iš ragų.
Vienatvė kenkia. Pažiūrėkime tokį dalyką. Aš negaliu atsakyti paprastai, nes nu tada gautųsi, kad aš kaip burtininkas. Ne, suki kairę, suki dešinę. Gera diena, bloga diena. Vis tiek svarbu, kad mes suprastume, iš kur, nežinau, kojas auga, arba mokėtume analizuoti ir palyginti. Palyginam. Dažnai mes nesame laimingi, sveiki, turtingi, sėkmingi. Ne? Kodėl? Ne dėl to, kad tai neįmanoma pasiekti. O dėl to, kad mes nežinome kaip. Akivaizdu. Keista, kad žmonės daugybė dalykų, šimtus dalykus gyvenime, visi jūs ir aš, netikėjo, kad galėsime kažką tokio pasiekti, turėti, arba patirti, arba sugebėti padaryti. Bet dabar tai darome lengvai. Ir tai atrodo veikinga, kaip aš galvojau anksčiau, kad aš negalėsiu to. Keista, kad kažkokiam momentui gyvenime mes nustojame tobulėti ir aukti, pradėjom galvoti, kad santykiai negali būti laimingi, kad pas mane buvo santykiai, jie baigėsi, dabar aš būsiu vienas, arba aš esu santykis, su kuriuo nesijaučiu laimingas, pilnavertis ar kažkoks, bet nieko nepadarysi, taip yra. Kodėl mes nustojame toliau tobulėti? Kodėl mes nustojame toliau tikėti ir daryti, jo, tikėti tom, kad mums pavyks, ir daryti, bandyti tai pasiekti? Kas su mumis atsitinka, aš nežinau. Kad mes tiesiog nustojam. Nors prieš tai mes turime konkrečių faktų įrodymų patiems savo. Kad mes nemokėjom, negalėjom, bet išmokom ir padarėm. Ir kartais dar daugiau negu tikėjomės. Todėl būtent nesuvokimas santykių, nu aš kalbu poroje, nesuvokimas, kokie turi būti, kokia iš to nauda, kodėl jie būtini, kodėl jų nėra. Jeigu jų nėra, tai yra kenksminga mūsų organizmui, kenksminga nu, mums, mūsų laimė, harmonijoje ir taip toliau. Kaip tai žaloja, ne? Ir kokie jie turi būti, kad mes būtume laimingi, taip pat kitas žmogus su mumis būtų laimingas. Visa tai ant kiek svarbu. Pabandysim šiek tiek kažkiek paliesti, čia nemokymai, čia laivas, kad priverstų jūs sumastyti, jeigu norėsite ateisite į mokymus, Astijus viską parodys, galėsite padaryti tokį vadinį žingsnį, tai žiūrėkite. Pavyzdžiui, kas yra verslas arba darbas, karjera? Žmonėms klaidingai atrodo, kad tai yra mokėti kažkokią tai profesiją, turėti kažkokią specialybę ir viskas. Verslas tai yra tik pinigai. Visi šitie žmonės, kurie taip galvoja, jie niekada neturės pinigų ir nepasieks jokių rezultatų. Kodėl? Nes tai yra klaidingas mąstymas. Tai yra neteisingas mąstymas. Visa tai yra santykis. Bet santykis neartimas, nu, sakykime, kaip paroje, tolimas, bet su tais žmonėmis, kuris kiekvieną dieną bendrauja. Ir kuo geresnis su jais santykis, tai yra supratimas jų, mokėjimas komunikuoti, bendrauti, pamatyti geriausias savybės, mokėti tas savybės, padėti jiems stiprinti, taip pat būti atviru, prašyti pagalbos, nu, žodžiu, komunikuoti, bendrauti, daryti kartu, taigi žygis, darbas, verslas, tai yra žygis, kuris turite bendrą žygį. Ir jeigu jūs kartu vieną dėl vieno tikslo, kartu, tai santykyje su jais, jūs pasieksite visko, ko tik norite. Bet šiaip, nu, mažai kas apie tai kalba. Ir tai yra teisingas mąstymas. Reiškia, tai galima pasiekti, jeigu žinoti kaip, ne, nedirbti ir profesiją, ne ateiti ir sakyti, ko iš čia žmonės norit, ne, o iš tikrųjų, kaip mes turime saveikiauti su tai žmonėmis. Ta galima išmokti, be abejo. Antras pavyzdys yra taip pat santykių su savimi, sakykime, su savo kūnu. Nesuprasti jo poreikių, nežinoti, kaip funkcionuoja mūsų organizmas, priveda mus prie ko. Prie to, kaip žmonės atrodo dabar. Jūs suprantat, kad žmonės pas mus žmogus jau 50-ies, jis jau kaip ir senas. Nu, jis jau kaip jau ir jau prasideda lygos ir problemos. Bet suprantat, tai yra nesąmonė. Ir tyrimai, kurie daromi 50-60 metų, ne, tai yra visiškai tyrimai lyguotų žmogaus. Tiesiog, nu jums jau tiek metų, tai kokias pas jūs lygos, ten kraujospūdis ir taip toliau. Tai yra lyguotų žmogaus. Aš sakau, kad jeigu jis įsveikas, pavyzdžiui, aš eisiu daryti tyrimus, aš darysiu, prašysiu, kad man padarytų pagal 20 metų. Pagal 20 metų. Nu, vyra, aišku. Pamatotų mano rodiklius. Ne 50. Nes viskas yra iškreipta. Kodėl? Nes tai yra neteisingas mąstymas. Neteisingas savęs suvokimas.
Jeigu jis teisingas, ar nesuprantame, kaip funkcionuoja mūsų kūnas, mes mokame jį jausti, mes mokame jį prižiūrėti, jį maitinti, jo, su jo elgtis tinkamai ir jis mums tarnaus laimingai, sveikai, jo, daug daugiau metų, nu ir aišku, mes negyvensim amžinai, bet galima pradėti senti 80, o galima pradėti senti 40. Nuo ko tai priklauso? Pirmiausia, nuo jūsų mąstymo. Ne nuo maksimos parduodamų prekių iki ar norfai, ne. Ne nuo daktarėlio, kuris ką. Ne. Nuo jūsų mąstymo, ką jūs suprantate apie santykį su savimi, su savo kūnu. Pavyzdys akivaizdus. Yra, kas prieštarauja. Paima materį. Galėsim pasiginčyti. Nu, kad vat ne, taip nėra. Žiūrėkit, taigi logika, ne? Dabar toliau. Santykį paroje. Kodėl jie būtini? Iš kur kyla visa tai? Asti, jau gal kažkokų klausimų iškylo dėl pirmųjų dviejų temų. Na, aš matau, taip įvedu, ne visada. Nežinau, viskas man kol kas dėliojasi labai gražiai. Ok, tada važiuojam. Klausimų čiate komentaruose nematau. Niekas neprieštarauja kol kas. Gal. Okay. Gal atsiras, parašykit, svarbi visų nuomonę, padiskutuokim, kodėlgi ne. Taip. Galbūt tikrai kažkam geriau, bet... Gerai, ok. Matot, geras oras tiek privaikščiau, kad pritrydžiau mozolį. Savo kūną nesupratau, reikėjo geresnius, patogesnius batus susidėti. Taigi, nu, tas gražus oras, pavasaris, tai... Ok, einam tada per šito svarbaus dalyko. Aš sakau, negaliu pasakyti daug, nes tai yra vis tiek tam tikra sistema, įvadas turi būti, bet pagalvokite dabar. Jeigu žmogus, aš imu taip, kad žmogus, imsi pavyzdį, žmogus, pavyzdžiui, turėjo ten 3, 5, nežinau, santykius, dviejas skirybas, taip toliau, ir jis dabar, nesakykit, kad jis neranda antros pusės, kad jis ten, ne. Jis iš tikrųjų pasamoningai, kartais samoningai pasirinka būti vienas. Taip, tam padeda mūsų tas civilizuotas pasaulis iš tikrųjų, kur ar tai moteris, ar tai vyras, jis nu, gali, sakykime, pasirūpėti savimi ir jokių problemų nėra. Vyras dabar neina medžioti mamutų, kur medžioja ten, nežinau, 3 dienas, nevalgęs, grįžta ir jam ten, nežinau, ola saugoja moteris ir jį pamaitina. Kaip pavyzdys, ne? To nėra. Jis gali pavalgyti restorane, pats pasigaminti, nes mamutų, nu, gaudami, medžiojami kitai. Moteris taip pat. Jei nebūtinas vyras, kuris medžiotų mamutus, jinai pati gali būti. Tai yra faktas, ne? Kad kodėl gali būti žmogus vienas, ir, nu, tai viena iš priežasčių. Bet. Ar mes galime prieštarauti savo genetikai? Ar mes galime dasigalvoti, kad vat, aš sugalvojau, kad aš vat, toks gimiau ir aš gersiu vietą švaraus vandens, aš gersiu kasdieną, nežinau, vodkę ir man bus gerai, nes aš taip nusprendžiau, nes aš taip sugalvojau. Neįmanoma. Visi verslai, visos karjeros daromos vienodai. Visur galioja tie patys dėsniai, patys principai. Taip pat ir žmogus. Taip pat funkcionuoja jo organizmas visur vienodi principai. Mes šiek tiek skiriamės, bet iš esmės principai dėsniai vienodi. Atitinkamai, santykiuose, tai yra, kas yra santykis? Santykis tai yra pirmiausia ryšys, energetinis ir psichologinis. Aš supaprastinu, energetinis ir psichologinis. Energetinis tai yra, ką mes jaučiame jo, šalia to žmogaus, dėka to žmogaus ir dėl to, kad žmogus daro kažką į mūsų pusę, jaučiamės. Emociškai, energetiškai ir psichologija. Tai yra, kokia įtaka daro jo veiksmai, jo žodžiai, jo elgesina, visą tai, kas mūsų sako, kokį daro poveikį. Nes mes dėka, psichologija, aš sakau, mąstymas. Ne? Nu, psichologija, mąstymas, kalbu paprastai žodžiais, kad būtų suprantama ir vaikui. Supranta, reiškia, energija, emocija, psichologija, mąstymas. Tai yra mūsų santykis. Kito jokio veiksmo, nu, ten seksas, maistas pasirūpinti, nu, okei, okay, čia mes sakau, tai galime gauti ir vieniši, nu, vieni. O nebūtinai tai yra paroje kartu. Reiškia, tai yra du dalykai. Tai buvo visada per amžių amžius. Per amžių amžius. Jo psichologija, psichiatrija įrodė, kad žmogui reikalingas socialinis bendravimas. Kad žmogui reikalingas artimas ryšys. Kad žmogui reikalinga empatija supratimas. Kad žmogui reikalinga tas, kas jį supranta. Palaiko, padeda, nukreipia, reikia. Jis be to yra įgauna traumas. Jūs žinote, kaip įgauna traumas, nu, žinote, girdėjote, kaip vaikai, paaugliai, niekada negauna pakankamai medis, pakankamai dėmesio ir taip toliau. Kodėl mes manome, kad kai mes išaugam, mums to nereikia?
Kodėl mes manome, kad kažko tai mes civilizuotam pasaulį nebereikia, mes neoloj. Principai nepasikeitė ir niekada nepasikeis. Niekada. Nu, nebent, nežinau, išpjaus smegenis ar ką, bet irgi aš nemanau, kad taip. Bet suprant, tai yra todėl, žmogui kas atsitinka? Jis negauna viso to, ką jis turi gauti. Sakykime, tų maistingų medžiagų, jis negauna to, kam reikia švaraus oro, tai yra tas pats santykis. Jis negali būti pilnu, jis negali formuotis, progresuoti, aukti, būti laimingu, no, taip kaip gali paroje. Ir vis paklausiu, tai ką čia sąlyga? Taip čia sąlyga. Sąlyga yra suteikti vaikui raidą, kuri padarys jį, nu, sakykime, to nu, neidėlių žmogumį, ne, bet pilnaverčių. Sąlyga. Nėra, neapgausit jūs. Nei genetikos, nei psichologijos. Yra raida, jau vėlgi mokslas tai žino, kada, nuo kurių metų ten vaikščiot, kalbėti, išmokti, ką reikia daryti, tas pas su žmogumi. Visa lygusi jo gyvenimą. Jo, ačiū Dievui, dabar žino, kad lygos nuo nervų, nuo energijos, nuo emocinį, visų tų dalykų. Taip pat, o kas tai yra? Tai yra ratimo žmogus. Jeigu pas jūs nuolatinis stresas, pas jūs baimės, pas jūs nėra pasitikėjimo, nėra bendrystės, nėra palaikymo, jūs nejaučiat užnugario. Tai viskas gulo ant jūsų širdies, ant jūsų nu, kūno organizmo, kuris pradeda sirgti. Jūs jaučiatės nelaimingi. Atitinkamai, tai būtina sąlyga būti pilnaverčiu. Tai nereiškia, kad jūs kažkas turi tarnauti. Tai nereiškia, kad, nežinau, jūs jeigu dabar vieni ir nieko jums nereikia, kad jūs, nu nežinau, nepasieksit kažkokių tikslų ar pinigų. Ne, tai yra materialūs reiškiniai, tai ne, tie nevidiniai. Nevidiniai. Taip, kažkas sakys, statistika byloja, kad galbūt ten nu, vieni žmonės gyvena ilgiau. Ne. Jeigu tie žmonės, kurie gyvena ilgiau, gyventų poroje, tinkamoje poroje, jie gyventų dar ilgiau. Ir dar kiek jie galėtų sukurti ir padaryti. Ir kokią laimę jie išjaustų. Va, bet reikia žinoti kaip. Reikia žinoti, kas yra tas kitas žmogus. Nes pas mus mokymai yra vyrams skirti ir moteriam. Moteriam apie vyrus, aišku, apie save ir kitaip pat. Bet ir vyram apie moteris. Nes pas mus klaidingas labai mąstymas, pas mus visiškai netaip suvokiamas antrą pusę. Ir todėl aš taip priverstas ilgai kalbėti, kad įvesti iki suvokimo, kad jeigu ten yra va tokia logika, kodėl mes ją kažkaip tai nepripažįstam čia. Ir todėl gerai, kad aš dabar tai žinau, būtų geriau, kad aš būčiau žinojęs anksčiau. Aš irgi taip pat maniau, kad, pavyzdžiui, nebūtina, tu gali būti vienas, nebūtina santykiai, nebūtina partnerystė, nebūtina su visais sutarti, sutarti tą prasme, nu, susitarti, nepataikauti ar dar ką nors, bet aš būčiau pasiekęs daug didesnių rezultatų. Ir tame dar taip pat labai svarbus dalykas. Labai mums trūksta žinių, būdų, metodikų, technikų, kaip identifikuoti ir kitą žmogų. Netapti kažkokio tai tokiu vertintuju, bet tiesiog vertintuju dėl savęs. Mes turim pilną teisę, ne, rinktis maistą, kuris mums skanus. Taip pat mes galime rinkti žmogų, kuris mums skanus, ne, kuris mums tinka. Bet tam reikia suprasti save ir taip pat pradėti suprasti nu, ir kitus žmonės. Ir todėl mokymai nu, ir patirtis gyvenimiška padeda mums tai padaryti. Ir mes, jeigu mes mokinamės, jeigu gauname tinką informaciją, tinkamą žinias, mes tampam vis laimingesni, vis daugiau suvokdami save ir kitus. Taip atsiranda ilgalaikiai partneriai versle, taip pat kūrėme nuostabus santykius su antra pusė, su vaikais, su tėvais, nes mes pradedam suprasti, kas yra kas. Be to, todėl galit užduoti savo tokį teistinį klausimą. Kaip aš gyvenčiau kasdieną ir kiek ilgai aš norėčiau gyventi, jeigu santykis su mano visais artimais žmonėmis būtų nuostabus, kad aš jų ilgėčiausi, kad aš norėčiau su jais būti, bendrauti, vaikščioti parke, spręsti užduotis, rizikuoti, keliauti. Ir kai aš esu vienas, taip nepriklausomas, taip niekam neduodu ataskaitos, nu, galiu bendrauti su kuo noriu daryti bet ką, bet vizualizuokit tą, išjauskit tą, tą vienatvę laisvės. Ir kai jūs esate santykiuose. Jūs, tai yra nepalyginamas ne, kiekis energijos, emocijos teigiamos, kai jūs
santykiuose, kai pas jūs viskas gražu, viskas nuostabu, ant kiek jūs esat laimingesni. Tai jums įteka pozityvi energija, pozityvi emocija. Ir kai jūs esat vieni, lyg tai kieti, lyg tai sėkmingi, bet jaučiate visada viduj, kad kažkas ne taip. Ir sakau, aš čia labai rimtai, aš ilgai ir apie tai galvoju ir analizuoju, aš taip nesidalinu vakar dienos suvokimu. Tai aš labai norėčiau, kad visi suprastumėt tai giliai, labai giliai. Ir nežaistumėt su savo likimu, su savo sveikata, su savo ateitimi, nežaistumėt. Negalvotumėt, kad jūs visagaliai dievai, kad jūs galit padaryti kaip nori, dėsniai, visa tai, kas galioja mums visiems, galioja visiems. Nėra išskirtinių žmonių. Nėra tokių, kurie gali būti. Todėl gali būti vieni visą gyvenimą. Aš tikrai norėčiau, kad jūs būtumėt visi laimingi, suprastumėt tai. Ir to reikia mokintis. To reikia domėtis. Mokintis pas mus galite būti su mumis. Be abejo, mes tam ir esam. Pas mus tokia sistema, kur mes būtent ir žvedam žmonės į laimingesnį gyvenimą, didesnius rezultatus. Sužinosite greit, bus daug naujovių, kad dar geriau save identifikuoti, atitinkamai padės identifikuoti ir kitų žmonės ir taip pasiekti ir pilnatvę, ir laimę, ir gerų rezultatų gyvenime, kurių mes visi norime. Astio? Ačiū, Genijau, labai puikiai paaiškinai. Dar suvokimas vienas ir man pačiam atėjo. Labai noriu, kad komentaruose parašytų žmonės, kuriems žiūri, ar jie jaučiasi, bet iš to, ką Evgenijus papasakojo, kaip jie supranta dabar, ar jie jaučiasi pilni, ar jie jaučia vat, pilnatvę. Ir tiesiog parašykit pilni arba ne pilni, arba tiesiog ne. Jo, arba galite 100%, kiek norit, parašykit. Tiek, 100%, vat aš dar kartą duodu testą, nes matau prisijunginėje, dar matyt pasidalino, jungiasi kiti žmonės. Įsivaizduokite, jūs esate santykiuose, kurie įdomu, energingi, gražu, jūs norite su tai žmonėmis bendrauti, tai jūsų tėvai, tai jūsų antra pusė, tai vaikai, tai artimi, labai artimi šeimos draugai, giminės, jūs vat, kaifuoja, žinot, malonu, įdomu, smagu, ilgitis jų, kai išvažiuojat. Norit visur kartu su juos, su savimi imti. Tai ilgai laikį santykį, kokia pas jūsų emocija ir energija, ir ant kiek jūs ilgai norite eiti į savo gyvenimo keliu. Kitas testas. Yra jūs vieniši. Jūs pas jūs viskas gerai, mašina, keliauja, turi draugių, draugelių, ten visų, viskas ok, bet nėra to artumo. Vaikai kažkur, tai galbūt išaugia ten kažkur, tai kažką tai daro. Kaip jūs iš tikrųjų jaučiatės ir kaip jūs norite ilgai gyventi? An kiek pas jūs, vat, kasdieną pilnatvė? Ir vat, palyginkit. Dabar, ką aš pasakiau, iš to, kiek gali būti, vat, gali būti. 100% yra, vat, sakot, vat šitas pas mane, wow. Parašykite. Įdomu labai. Gerai, kol žmonės rašo, labai laukia jūsų komentarų. Evgenijau, aš noriu pasidalinti, tu jau užsiminėjai apie tuos mokymus, kuriuos norime parodyti žmonėms, kurie galbūt nori atnaujinti tą žmogišką ryšį, kažkur yra užstrigę, neišeina kažkas. Tai tiesiog nedaug žodžiauju. Išmaišiai parašiau, nebūk vienas, čiupk. Taip labai rizikuoji, žinai, rizikuoji, nes nebūtinai čia vienatvė sėdinčio žmogų. Taip, mes pavadinome vienatvės ABC, ten bus 2 savaičių kursas, 4 pamokos, 8 valandos. Atskirai įėję pamatysite ir atskirai vyrams, ir atskirai moterims. Tai yra pamokos išimtos iš didžiulio gausaus santykių ABC kurso, kurį Evgenijus veda su savo žmona. Tai moterims būtent yra skirtos pamokos, kur Evgenijos žmona Ilona pasakoja, kaip jinai supranta moteriškumą tą pasaulį, kaip dalinasi ir yra vyriška pusė, ką turi susitvarkyti vyras, kad ateitų ta gausa, kad būtų ta pilnatvė ir taip toliau. Tai prašau, šiandien tik 99 eurai, pasiduokite, turėti. Mes prateskime pokalbį, Evgenijau, apie
apkalbėjome vat, apie tą žmogišką ryšį ir, ir vat, kaip, kaip tada spręsti tas vienatvės problemas. Spręsti, nu tai žiūrėk, spręsti reikia taip, paprasčiausiai. Pirmiausiai įsiaiškinti, aišku, apie save, bet ir to pačiu, kas yra para. Ko skiriasi vyras moteris? Kai vienas kitą turi palaikyti? Kaip identifikuoti savo žmogų? Nu, tą reikia žinoti, aš dabar nepapasakosiu. Čia, nu, pavyzdžiui, čia yra tik sutrumpintas, sutrumpinti mokymai, 8 valandos, tai čia yra seka. Ten ir yra, viską galima tai sužinoti. Gerai. Pažiūrėkime komentarus, matau žmonės apie pilnatvę, visi rašo 100%, labai džiaugiamės už jūs. Jeigu, taip, visi... jeigu tai tiesa, aš labai džiaugiuosi. Ir Gediminas rašo, va, kai kalbėjome, ar tikrai vienam būti gerai, Gediminas rašo, vienišas esu, man nieko netrūksta, tiesiog norėtųsi žmogaus, kuris palaikytų. Gediminai, netrūksta finansiškai? Kas yra nieko netrūksta, bet reikia žmogaus. Tai mes gal kalbame apie santykius. Mes nekalbame apie pinigus, apie karjerą, apie draugus, nu, pačio atveju, ne, Gedimino. Apie draugus, ten, nežinau, tėvus, mašiną, namus, kelionės. Mes nešnekame apie tai. Mes kalbame apie kodėl. Tiesiog, žiūrėkit, jūs galite nu, galvoti kaip norit. O aš jums nerekomenduoju rizikuoti. Aš nerekomenduoju rizikuoti, sakyti, aš vienas pragyvensiu. To, kad žmonės, matot, žmonės kartais bijo su pripažinti, jie gyvena per protą, sako, ką, aš susitvarkiau savo gyvenimą, suotus pavalgęs, aš ne švarus, turiu laisvalaikį. Ir iš tikrųjų, santykiai iš šios pozicijos sudėtingi. Nes čia ateis kitas žmogus, kuris jau neleis jums daryti, nu kas yra neleis, nu tiesiog jis reikalaus dėmesio, jis reikalaus energijos, taip jis kažką duos. Bet tai bus mainai, tai bus balansas. Ir va dažnai būna iš pozicijos, kada esu vienas, man viskas gerai, man reikėtų dėmesio. Bet mes nenorim nieko mokėti už tą dėmesį. Ne pinigais, mokėti, kažką gražinti. Mes sakom, tu man duok, aš tau nieko. Tai nebūna. Ir dėl to irgi santykių žmonės, dauguma žmonių negali sukurti. Nes santykiai tai yra įsipareigomas, jeigu jūs turite automobilį. Jums reikia remontuoti, pilt kūrą, netin keis padangas, taip toliau. Juk kodėl jums nekelia problemų tame? Nes mane džiugina jį, bet aš pasiruošęs nu, už jį mokėti. Ne pinigais, laikų, energija. Yra būstas kažkoks, mokat mokesčius, ne? Jis pasiruošė už jį mokėti. Yra daugybė dalykų. Bet gauna žmogų ir sakot, ne. Ne, tik tu man daug. O aš tavo nieko. Suprantat? Ir va čia yra labai daug žmonių, kaip nekeista, tai ne 18 metų, ne 25 metų, 30 plus žmonių, ne? Kurie nepasiruošė visiškai nepasiruošę nieko duoti į santykius. Jie kažkaip tai, nu nežinau, gal čia visi ten, visi gražus, visi karalienės ir karaliai, dabar tokia ne, visi viską gali patys be abejo. Ir tada galvas jie, kad jie į santykius net negali ateiti su balansu, su tokiu pasiūlymu, jie tik ieško ką gauti. O duoti jie nepasiruošę. Reiškia, jie nesukurs santykių. Ir todėl mes matome, kiek yra vienišų žmonių. Patikėkit, ateinančių 10 metų jų padaugės. Kartais, nes dabar trendas būtent toks. Kartais. Reiškia, bus psichinių lygų, reiškia, bus jo, kūno lygų, be abejo, organizmo pačio žmogaus. Bus daug žmonių pasimetusių, nestabilių. Dar, nu, aš nenoriu labai plačiai gilintis, bet iš esmės santykiai, ne, ta gentis, jinai balansuoja mūsų psichiką. Neleidžia mums nuklysti. Mes jie yra artimie, kuriem mes nu, klausom jų. Mes kažkaip, kaip čia pasakyti, mes reaguojame jų kritiką, jų elgesiną. Jie mus balansuoja. Kai esi vienas, tu vienas. Tu gali išblokuoti visus, tu gali ištrinti visus, tu negali nekelti telefonų ir tu lieki su savimi. O kiek žmonių iš mūsų, nu, tokių, sakykime, jo, adekvačiai ir dėliai suformuoti? Tik reikia, kad nėra. Mes visi įvairūs. Neblogi, negeri, bet įvairūs. Kaip man save subalansuoti? Kaip suprasti, kas pas mane negerai? Kaip man suprasti save? Tai gali man padėti tik kiti žmonės. Pats šiam, kaip man suprasti? Aš matot, kaip diskutuoju, aš kalbu pavyzdžių, ne? Čia yra daug informacijos. Kaip? Tai yra kiti žmonės. Kiti žmonės mane koreguoja. Kodėl komandinis darbas
na, įmoniai ar versle sukuria nerealius produktus. Ir niekada ne vienas žmogus nėra sukūręs nieko. Nėra, tik tai komandinis, nes tai yra koreliacija veiksmų, na, viso to, kas nu, turi būti kuriame turi būti korekcija. Ir čia labai svarbu. Tai sunku suprasti, kai esi vienas. Nu, arba esi nu, santykiuose, kurie nesi laimingas. Sunku, nes niekas neduos tau savaitę idealius santykius, kad tu palygintum. Nu, neduos. Teks rizikuoti. Taip pat vienatvė. Negali sakyti, okei, davai mes vat, mėnesį pabūsim kartu, kaip turi būti. O tada aš palyginsiu, kaip aš su vienas ir kai dabar su tavimi. Deja, to nebus. Ir dabar aš toks kaip įkalbinėtojas, užkalbinėtojas jūsų, kad okei, ateikite mokymus, pabandykit, pažiūrėkit. Taigi tai yra iš vis nieko investicija. Nieko, ne, čia dvi geros vakarienės, ne, o tai bus investicija, supratimas. Aha, o taip yra. Gerai, o jeigu pas mane taip? Ne taip. O jeigu taip, norėčiau, kad būtų taip. Ką reikia daryti? Va tą reikia daryti. Aš prisiminiau, kaip santykiai ugdo, tai kaip tik aną dieną eidamas namo pagalvojau, kad grįžti ir niekad nežinai, ką rasi. Nei kokią nuotaiką, nei kur rūbai padėti, nei kaip kur kas. Einu ir galvoju, reikia skubu, reikia reikalų yra ir nežinau, kiek ten užtruks ir kom ten viskas gali baigtis. Gali būti batai po tavęs laukia, o gali būti uraganas tabuose. Ne? Ir tai labai ugdo, nes tu kiekvieną kartą, žinau, stengiasi vienas ir vienas esi. Gediminas papildė, kad visi pusiškai puikiai susitvarko, bet nusivylė gyvenime ir bijo pradėti naujus santykius. Arba tiesiog neranda mielo savo širdžiai žmogaus. Nu, pradžiai, kad rasti, reikia žinoti, koks jis pats ir koks tas žmogus ir kaip susijungti, kaip vyksta iš tikrųjų, nes dažniausiai klaida ne tai, kad žmogus blogas, aš blogas, nes esmė tame, kad rasti savo žmogų, tai yra nieko nedaryti dėl to, visant. Aš netako Gediminų klausimas yra motyvas man išplėsti, bet suprant, kas pas mus yra rasti savo žmogų, tai yra nieko nedaryti. Tai suraskit savo darbą, kuriame reikia nieko nedaryti. Suraskit savo automobilį, kurio nereikia, su ko nereikia nedaryti. Suraskit savo būstą, kurio nereikia nieko daryti. Suraskit savo maistą, kurio nereikia valgyti. Ne? Tai nėra, neegzistuoja pasaulyje. Ne? Ir taip nėra žmogaus, su kuriuo jums nereikės nieko daryti. Čia kaip būna jumoras, nesako, kaip suras savo žmogų, to, ką gali pakęsti. Tave galiu kentėti, ištikėk už manęs, ar ten kaip nors, ne? Galiu kentėti. Nu, ta prasme, kad tau tinkama tai, koks žmogus. Tinkama, ne idealus visos, kaip patys gerai pasakė, grįžti namo, neaišku, ne, tengi, nu, vienas gyveni, viskas aišku, ką, kur padėjai, ten ir guli, ne, o dabar neaišku. Visiškai teisingai. Pavyzdys tikrai linksmas, bet taip užėti rimčiau, tai būtent, kad mes dažnai ieškome, net nežinom ko. Kai mes galim surasti tai, ko nežinom, kas tai. Tada mes, nu, burtų lasdelė, nežinau, burtų ten kortas, išmeta, nu, turbūt tu mano žmogus, hop, ne mano, nusivylimas. Tada sakai, viskas, blokas psichologinis. Ir sakai, nu, ką, viskas, tai ne man, būsiu vienas, arba, nu, kažkokį tokį kitokį. O čia pasirodo reikia tik žinių, suprasti realybę. Tiesiog suprasti realybę. Ir viskas. Reikia suprasti. Tam mokymą sukurti. Astiau? Dar vieną dalyką prisiminiau, noriu pasidalinti, kad ir aš prieš ko, nežinau, aš anksčiau būčiau niekad nepagalvojęs, kad gyvensiu su tokiu žmogumi. Ir va tokį prisiminiau irgi skaičiau kažkur, kad kaip apie mokytoją sako, taip ir apie santykius. Jis jau toks žmogus yra, jūsų laukia, jūs dar tik nesat toks žmogus, kad jūs galėtumėt susitikti arba iš viso gyventi ir palaikyti kažkokį kontaktą, jeigu visiškai skiriasi supratimas, vertybės, požiūris, nes, bet kaip ir prieš tai vieniau sakė, kol mes vieni esam, tai mums atrodo, kad mes nu faini, taigi gražus ir viską, bet kaip išeini, pabendrauju su kitų žmonių, tai tada pasirodo, kad čia, žiek sako tavo ten,
nežinau, nosis didelė, ausis kreivos, dar kažkas tenai, tu netoks jau gražus pasirodo, gal ir bendrauti nemokai, gal to reiktų pasimokyti etiketo kažko ten, žiūrėk, plėmas kažkur yra, draugeliai ten tai nemato, žinai, nu kaip pavyzdys. Ir prasideda va tie dalykai, tada mes šas durim ir sakom, aš fainas, ką man ta kritika. Ir dabar iš tikrųjų didžiulė, nusivizduokite dabar, čia taip iš šono šiek tiek, bet kas formuojamas dabar naujas pasaulis? Facebookas, Instagramas, TikTokas, ten YouTube'as, ne? Tu gali būti bet ko, įsivaizduojamas savo galvoj. Visada bus, kas tave pagirs paplos. Ne draugas tau. Pagirs paplos. Tu sakysi, aš teisus. Kas nepaplos ir pakritikos, tai už blokosi. Gausi didžiulis rautą energijos, viso to. Jausis, bet su realybė tai nekaip nesusieja. Atitinkamai visi šie žmonės, va tu tiesiog, nežinau, bandau spėti, ne, nu ten 99, jie nebus laimingi santykius. Nes santykiai taip nekuriami. Kad, nes jų jie neturi santykių, tai kokie ten santykiai, nesuprantama. Nesakau, nesakau apie visus, bet suprantat, kad auga ir dar jauna karta auga. Tai dabar gerai, jeigu ten kokie blogeriai, ten ir taip toliau, ten 30 metų ir 5, jeigu jums 16, 20. Čia yra, aišku, čia dabar čia jų gyvenimas, čia mes tvarkome su savais. Bet čia yra labai rimtas dalykas, labai. Ir tai esmė, kad jisai, suprantat, jis neatsitinka per momentą. Tai metų metai formuojami neteisingai mes. Turėl mes pradedam, kaip ir sakai, teisingai, nu kaip ieškom žmogaus, ne, kad aha, aš noriu tokio žmogaus, ar tokio darbo pasiūlymo, ne, ar dar ko nors, bet tu turi daugti kito. O kaip daugt? Mokintis. Todėl tai labai svarbu, aš tikiuosi, nežinau, Danišių daugumai, kad reikia tai lavinti, kad tai galbūt, kad dabar viskas gerai pas jūs ir su kūnu, jo, su sveikata, bet jeigu jūs nedarysite teisingų sprendimų, veiksmų, mes vis tiek, kaip ten sako, jo, gyvenimo tikslas mirtis, mes visi link ten einam, bet kaip mes pragyvensime tą atkarpą tarp gimimo ir mirties, va kur yra prasmė. Todėl aš noriu būti laimingu. Tikiuosi jūs irgi visi. Labai įdomi mintis šiandien, tarp kitko girdėjau labai panašią šito mūsų pasaulinių įvykių akivaizdoje, sakė truputėlį kitaip, visi mes ten pat nueisim. Tik tai, kaip mes tada jausimės, ar mums nebus gėda ir skaudu ir panašiai. Ką mes prieš tai veikėme. Kaip nugyvenom ir kur nuėjom, ką mes sukūrėm, kiek žmonių laimingų padarėm, kokius santykius, šeimo, vaikus ir panašiai. Žinokit, aš tai siūlyčiau vedžioti vaikus, paauglius ar šiaip, ne, studentus į kokius senelius namus arba ligoninės ir paklausyti žmonių, kuriem nu, nedaug liko, paklausti, ko jie gailis. Nu, tai aišku, daro, tokius daro apklausas, daro tyrimus, čia aišku yra knygų, bet žinot, savo mausim galbūt išgirti savo akim pamatyti. Suprantat, jie nesigailės, kad buvo vieni. Turbūt jie nesigailės, kad buvo santykiuose, nesvarbu kokiuose, ne? Jie nesigailės, kad jie bandė, jie nesigailės, kad jie surizikavo. Gailėsis, kad jie būtent stabdė, nedarė, žinojo, bet nesilgė taip, kaip ir reikėjo. Bet nu, aš dabar čia jūsų to neįtikinsiu, čia jūsų užduotys. Bet čia yra rimti dalykai. Nes dabar viskas gerai pas visus. Nu, pagalvokit, draugai. Nu, kai vis sėdim, mes čia 80. Neblogai gyvenam. O tai, jeigu mes po 40 metų taip pat sėdėsim. Ar tokios pačios bus nuotaikos ir emocijos? O po 40 metų bus 2062. Ar bus taip pat tikrai? Jeigu ne, jūs sakot, oi ne, nu pagalvokit. Tai reiškia, kažką ne taip daro. Gerai, Gediminas dar papildė, kad esmė tokia, jog nieko neieško, turi simpatijos, kurios neturi vertybių, kaip jisai, ir nesupranta, ar nėra tokio žmogaus. Gediminai, nustok būti pasikėlus. Pas tave tokias vertybės turbūt ne gimimo, ne? Padėk žmonėms suformuoti. Padėk. Čia reikia giliau, čia reikia praeiti visus santykių BC. Tu jau, kad ten pasakoji, kaip energija, jeigu tu gauni energiją iš simpatijos, no, tai gražink.
jau skolingas. Todėl padėk suformuoti, padėk žmogų augti, jeigu aišku norės. Jeigu žmogus galbūt nori, bet tu nenori stengtis, tau sunku, tu iškart galvoji gauti. Ne? Viską, o galvot negali gauti. Nu kaip, viskasgi formuojamas, karjera daroma, verslas lečiamas, ne? Viskas yra, reikia viskam laiko, viską reikia išmokti. O čia nesinori, noris iškart gauti galbūt. O galvot o taip, reikia padėti kitam. Gali tai būti. Ačiū, Evgenijau, aš noriu pasidalinti dar kartą, kad šiandien mes kalbam apie vienatvę, ryšį su vienas su kitu, jo svarbą ir kad žmogui, apkalbėjome, kad žmogui yra reikalingas tas žmogiškasis ryšys. Mes siūlome vienatvės ABC. Tai yra 2 savaičių kursas iš santykiai ABC kurso. Įdedu temas į čatą. Pasižiūrėkite, yra 2 atskiros dalys, yra dalis vyrams skirta. Taip. Ir dalis yra skirta moteriams, tai jūs galite pasirinkti. Kas jūs esate? Noriu dėgo registracijos formą, kad jeigu kas norės. Taip, galite užsiregistruoti ir taip pat galite įsigyti iš karto. Bet šis pasiūlymas bus tik tai ribotą laiką, todėl pasirinkimu. Ar yra klausimų, ne? Taip, yra keletas klausimų. Mačiau, anksčiau buvo vienas, tai tada Inesa rašo, turėjo pokalbį su moterim, ką daryti, kuri gyvena su savo partneriu ir turi vaiką, bet bendravimas prastas, nelabai kalbasi, jis daug dirba, ką jam pasakai padaro, bet vyriškumo energija dingusi. Moteris sako, nėra meilės, skirsios, nes pavargau. Viską temti, jis augti nenori. Nu, žiūrėkit, galimas variantas, kad tą, ką įgarsina moteris, tai yra tiesa. Bet galimas kitoks variantas. Tai nesupranta vyriškos prigimties ir reikalauja iš vyro to, ko jis negali duoti. Mes vyrai primityvus, mūsų užduotys medžioti mamutus, mes nesam ant tiek empatiški, supratingi ir taip toliau kaip moteris. Todėl mums reikalingos moteris, kad kompensuotų mūsų šios trūkumus. Moteris nėra tokios, nežinau, ten energingos, drąsios, ryštingos ir ten kovojančios, viską galintys, nugalinčios, nėra. Todėl jums reikalingi vyrai. Mes vyrai norim iš moterių logikos, proto, pasakėjai, padarė. Norim, nes taip mums lengviau, nes tai mes. Moteris nori ko? Mes suprastum, užjausim. Toliau kodėl? Nes tai yra jos. Čia ir yra santykiai, suprasti, kas yra kas. Todėl yra sukurti mokymą, kur paaiškinama vyras, moteris, vyras, moteris. Vyras reaguoja taip, moteris taip, į vienodus dalykus. Ir o, žmogus turėtų, jūs turite pripažinti, o pripažinti, triušis valgo žolę, tigras valgo mėsą. Viskas. Suprantat? Viskas, taškas, nėra kitaip. Niekada nekitaip nebus. Niekur nerasite jokių kitų atsakymų. Nieko. Viskas bus manipuliacijos, badimas temti į savo pusę, vyras privalo, vyras turi, moteris turi. Viskas ar nesąmonė. Mes skirtingi. Turim skirtingus tikslus, misijas, siekius, genetiką. Mes skirtingi. Viskas. Taškas. Jeigu visą tą supranta moteris, aš atsakinėjau vis dar tą klausimą, supranta ir mato, kad ne tame problema, o kad jie visiškai skirtingų tikslų, svajonių, nežinau, norų, poreikių. Viskas. Nesikankinkit. Triušti su tigru nedraugauja. Bet sako, vėl dabar, kaip jūs taip nuspręsite, va taip, galvoji savo, gal jūs išgirskit, ateikit į mokymus, pažiūrėkit, kas yra kas, ir bus aišku. Prandat, geriau visi skirti 2 žmonėms tap laimingais, negu temti tai. Bet prieš tai reikia sužinoti. Įsiaiškinti. Pastiu? Milda sako, jog tema yra naudinga, o aš noriu, man mintį, atėjo dar tokia mintis, susigeneravo. Mes prieš tai kalbėjom, kad ta vienatvė gal liūdna, gal kažkas jaučiasi pilnas, ne vienišas, gal šiuo metu tos gyvenimo momentas yra, jam galbūt tikrai yra gerai, galbūt ateityje bus antra pusė. Bet aš noriu tą prieiti, kad yra daug žmonių, kurie nori antros pusės tiesiog, nori surasti, sukurti tos santykius.
Ir kartais mes gavę tą žmogų nusivylėm. Ir vat, truputėlį norėčiau, kad išplėstum, vat, kaip mes nepažįstam tų žmonių, kažkaip, ar savęs nepažįstam, kur čia ta problema. Mes vat, įsivaizduojam, norėčiau, kad būtų, nežinau, ten moteris turtinga kažkokia kaip pavyzdys, galbūt vyras nori, bet ateina ta turtinga moteris ir jinai ten šokdina. Tą darysiu, dėl palauks, sako, aš netokios norėjau. Aš atsakysiu, čia geras klausimas. Aš jau atsakinėjęs į tokį ir aš atsakinėjau, kaip, supraskite, ne, aš atsakinėjau plačiai, kad būtų suvokimas. Bet tiksliau yra mokymo, to, kad ten tiksliau. Jo, ten darbų paskirstimas, ne, visokių veiksmų, vaikai, ūkdymas, motivacija, moters, vyriška, ne, ir taip toliau. Išėkite. Galim ieškoti mes santykių dėl to, kad mums kažką trūksta. Tai yra mes nepilni, jo, mes puselė. Jo, reiškia, mums trūksta kažko. Pinigų, finansų, mes nesijaučiam drąsų šiame pasaulyje, mes neryštingi, mes bailus, mes nepajėgus save išlaikyti, mes negalime, nepajėgus spręsti savo individualių poreikių, jo, užduočių patys. Ir mes ieškome, kas padėtų mums tai. Žiūrėkite, tokie santykiai, traumuojantis. Tokie du nepilni žmonės, jo, du, sakykime, neadekvatus, jo, savimis patys neišaugę, ieško tokį patį, kokį jis suras. Nu, sakykime, tokį patį, kuris kompensuos jo trūkumus. Žiūrėkit, čia labai viskas arti ir tiesos. Bet jeigu šitie žmonės žiūrės ne viens į kitą, o dažniausiai tokie žmonės, kad tu, pas tave, man, jie šneka, jie nieko nepasieks gyvenime. Bet jeigu žmonės kartu žiūri kažkur ir sako, ten, mum, mes, su mumis, tada kompensacija gerai. Bet tai gali padaryti tik tai du pilni žmonės, kuris sako, man ir vienam gerai. Ir tau gerai, ir tau gerai. O davai mes kartu kažką sukursim. Tada kosmosas. Suprantat? Kosmosas. Sąlyginai vienam gerai. Nu vis tiek kaip vienam gerai. Nu, bet iš esmės, čia vat, aš sakinėjau tavo klausimą, ne šios dienos tėma čia. Tai yra stengtis būti pilnu. Bet pilnam iškyla didelis ego. O ką man tu reikalingas ar reikalinga? Nes aš ir pats o taip. A va čia yra tikri santykiai. Tikrai, netraumuojantis, nežalojantis, ne tokie, kad, nu gerai, nu būnam santykiuose, nes tai bus lengviau. Suprantat? Taip, aišku, mes santykių galim būti pilni ten ir turtingi ir visokie fainiausi, bet mes norime vis tiek tos antras pusės palaikymo, ne, iš tikrųjų, tų visų dalykų, kurie nori ir žmonės, kurie ieško santykių dėl kažkokių savo problemų sprendimų. Bet aš jūs tikrai pasakysiu, tai yra didelė problema. Kada žmogus ieško tam, kad kitas žmogus išspręstų jo problemas, kad jis ateitų ir jam būtų lengviau gyventi. Tai yra didelė problema. Suprantat? Dažniausia, kas atrodo, aišku, tiem žmonėm, kurie viską įvelka į meilę, meilę, čia meilė turi būti ir viskas. Tai sudėtinga. Sudėtinga tai priimti, kad kitas žmogus turi ateiti, padėti, pasiekti. Jo, mūsų bendrų tikslų. Mūsų bendrų. Ir aš tu nori. Ir mes ten eisim, suprantam. Tai va čia toks dalykas. Tai va du variantai. Nu, nesakysiu, kad dažniausias variantas yra tas, kad žmonės viens be kito negali, ne dėl meilės ir emocijos, o dėl to, kad sunkiau gyventi. Ir iškart ieško kito žmogaus, vėl kažkur tai kitus santykius, iš to, kad vėl būtų lengviau. Kad valgyt padarytų, o kitas, kad automobilį taisyti. Nu, čia moteriška pozicija, vyriška gal kitokia, ne? Nu, bet jo, nu, panašiai taip. Tai man liūdna žiūrėti, kad tai yra, va, tai yra santykiai pas žmonės. Vyras ieško, kad jam valgyt padarytų, o moteris ieško, kad automobilį taisyti. Taip. Audrius sako, girdėjau frazę, esu vienas, bet ne vienišas, tai manoma realybė ir tik banalus pasakymas. Tai aišku, banalus. Nu, žiūrėkite, labai lengva būti vienam, bet ne vienišam. Nu, tu pabendrauju su priešinga lytimi. Kažką reikėjo ten nuglaistytis, taikytis, įsiprašyti, suprasti. Ne mano žmogus. Ir vėl sakyti. Suprantu, aš nesakau, kad reikia sėdėti, žiūrėkit, čia taip subtilu viskas, ne? Tai dabar ką, Evgenijau, sėdėti santykius ir kentėti, ne, santykiai, tai darbas, ne. O kur riba? O nežinau, aš nežinau, kažkur. Tarp to, kad jūs
keičiat santykius ten kas pusę metų, nes daugiau nebeištempėt, nesugeba atsivert, būti atviri, pasirūpinti, ne, atiduoti viską, ką turit. Jo žmonės negali. Galvoti kaip apie save. Jo? Tarp to, kad jūs 20 metų nelaimingi. Jo, tai ten tai gyvenat kartu, tai negyvenat, tai pykstatės, tai skiriasi, tai kažkur dar, kažkur, neištikimybės, ten išdavystės. Kur riba tarp to? Nežinau. Liniuotės nėra. Gerai, tai jeigu, pažiūrim klausimų ir pabaigai. Taip, aš greitai dar pasidalinu. Inesa rašo, jog jaučiasi gerai, džiaugiasi turėdama antrą pusę. Jūsų dėka tobulėjam toliau. Aljansium davė daug suvokimų ir pastumėjimų. Ačiū tau, Inesa, kad ačiū, smagu. Už pasidalinai. Pasidalinu nuorodą visiems, kas nori tapti Aljansium. Norėsite įteikti bendruomenę. Galėsit, kaip ir Inesa, su šeima aukti ir tobulėti toliau. Lina klausia, ar įmanom atleisti išdavystę, nors bendrauju, bet jaučiuosi nesaugiai ir noriu nutraukti. Sudėtingas klausimas. Aš sakyčiau taip, atleis galima viską, tikrai, nes, suprantam, nežinau. Čiagi, jokio gi nėra, nežinau kaip pasakyti, čiagi, nežinau, ne piršto jums nukando, ne, iš esmės. Jeigu jūs nesužinotumėt, tai ne, nieko nepasikeistų, jeigu nesužinotumėt. Atitinkamai reiškia, čia daugiau va čia, negu realybėj. Bet dėja, galiu pripažinti, statistiškai, kad žmonės nesugeba miršti. Nesugeba. Tiesiog nesugeba. Ką su tu daryti, čia spręs kiekvienam asmeniškai. Ne, aš pažįstu, kam buvo, ir okei, nežinau, bet mes tokie žmonės labai egoistai, labai savanaudžiai, todėl mums tai sudėtinga. Ar dabar reikia, nereikia, moralę, nežinau. Tiesiog, nežinau, statistiškai žmonės nelabai sugeba tą padaryti. Ačiū, Jėniau. O Nutė sureagavo į mano juokelį, sako, automobilį servise pataiso, maistą galima ir paruoštą nusipirkti. O Nutė, aš suprantu, turbūt energija jokauja. Ar kaip jūs tą testą protestavot, ne, kai jūs esate santykis, įdomu, rūpinas, turite užnugarį, jo, vyrą ir va taip gyvenat. Dar 50 metų. Atsiprašau, kad 150. Ja? Ir neturit jūs viena. Vat sažiningai viduje energijai tai emocijai. Aš netikiu, kad bus nors vienas žmogus. Ne, čia kažkas rūpinsis, bus vaikščiusi už rankutės, kažkas sugalvos, neša mano gyvenimą kažko. Ne, čia aš likštu. O vat vienam, nekalbu pelnutė, bet vienam, taip gera. Žmogus, aiškės, neįina į savo gilį. Plius, aš kalbu dabar apie psichologiją, psichiatriją ir genetiką. Aš nekalbu apie nuomonę. Šis laivas yra apie mokslą. Kas vyksta su mumis ir su žmogu, kaip individumu, homo sapiensu, ne, be santykių ir santykius. Tai nebuvo šio nuomonė. Tiesiog suformuotas trumpas paaiškinimas. Viskas astėjo, mes tada į pabaigą, draugai. Viskas jūsų rankose, o nutė taip pat. Nuėkit ir sužinokit, ką galima vyras ir moteris santykius. O sužinokit, tai sakysit, pas mane bus taip. Ačiū, Jėgeniau, ačiū už mintis, už pasidalinimą, už tuos įrankius, kurie žmonėms, kad jie gali naudotis tais instrumentais, nepraina ne vienas laivas, be padėkų, kažkam tvarkosi, gerėja, kažkas tobulėja šeimoje, dviese, tai labai tau dėkojam už tai. Ačiū, ačiū, Astiu, ačiū, draugai, buvo smagu, jūsų jau pasilgau, pasimatysime mokymuose, lauksiu. Iki, gerą vakarą visi. Aš dar pasidalinu nuorodą, tai visi, kas esate vieniši arba jaučiatės, turite santykius, bet jaučiatės tuose santykiuose vieniši, užeikit, paskaitykit, įsirinkit savo tinkamą vyrą ir moterį produktą. 2 savaitės, 8 valandos, toks įvadinis kursas tikrai susidėlios į lentynėlės, jeigu ne, prakalbėsim toliau, yra santykio ABC. Žodžiu, yra tų įrankių, tik tai reikia jais naudotis. Aš iš asmenės patirties galiu pasakyti, kad jie veikia.
ne per vieną dieną viskas susidėlioja, bet jeigu mes tai kažko neturim ar kažko mums trūksta, tai tik tai dėl to, kad mes patys to nerandam, o ne kitas žmogus mums turi kažką duoti, nes patys turim prisipildyti, kaip Jevgenijus sakė, tai pilnas žmogus gali rasti kitą pilną, o jeigu esame su trūkumais, tai randam kitą su trūkumais ir nuolatinis konfliktas, jeigu nepadedam tam žmogui augti tobulėti, tik iš jo kažką reikalavom, nesuprantam, tas žmogus mūsų nesupranta ir tada nieko gero mums neišeina. Jeigu pasijautėte, supratote, ką čia galiausiai pasakiau, dar kartą kviečiu pasinaudoti šiuo pasiūlymu, vienatvės ABC, arba užsiregistruokite anketoje ir pabendrausim, pasikalbėsim, padėsim jums išspręsti jūsų situacijas. Tai toks buvo šis vakaras, ačiū visiems labai, kas buvo, ačiū, kad pasidalinot, prisidalinkite su savo draugais, tikrai Jevgenijus davė daug gražių dalykų čia šiandien, tikrai gali būti naudinga, jeigu turite vienišų žmonių, arba tų, kurie jaučiasi prastai šiandien, nusiųskite jiems šią transliaciją, tegu pasižiūrė ir tikėsimės jiems padės. Tai gražaus visiems vakaro ir ate.